svarstyti nereikėjo, manau, ilgai, nes tie komanda, man patinka tai, kad ambicinga, su savo vizija, žmonės dirba labai aukštam lygiai ir tiek valdžia, tiek žaidėjai atiduoda visą save, tai man tas yra gal pirminis prioritetas, nes jei tiniai komanda, kuri be motivacijos lygoj yra, tik tais, kad išlikti ir panašiai pažaisti lygoj, tai nėra prasmės, manau, gaišti savo laiko, o šita komanda, šita visa organizacija, gan žinau, labai senai ir nuo pat įsikūrimo, galim sakyti, tai buvo malonu, kad norėjo, kad pasilikčiau ir sutarėm taip, kad aš esu čia ir tikiuosi padėti komandai. Skirtumai tai buvo tas, kad buvo daug patyrusių ir daug žaidėjų, kurie rinktinėse jau žaidė, gal kai kurie ir baigė buvo karjeras už rinktinę ir kurie žaidė tuo metu. O dabar daug jaunimo, patyrusių gal mažiau. Ir tai va šitie esminiai skirtumai, manau, tokie. Grįžti, kaip ir sakau, norisi aukščiausius savo tikslus kelti, kad būtumėm visi motyvuoti. Ir tik eiti į aikštę, tik laimėti ir analizuoti savo klaidas, ne tik žiūrėti savo gerus momentus, bet žiūrėti ir blogesnius. Tobulėtum kiekvienose rungtynėse, kiekvienose treniruotėse ir norisi parodyti, kad tie metai, turbūt ne ir daugumai žaidėjų, kurie likė po praeitų metų, kad tas šešta vieta iš šešių komandų buvo atsitiktinumas. Galime žaisti geriau ir norisi žaisti gražaus komandinį su kamuoliu futbolą, tai va to tikimės, manau. Tikrai, manau, užgrūdino tos traumos. Aš gal toksai prieš traumas toks gal psichologiškai nebūdavo stiprus kaip asmenybė ar panašiai, bet traumos gal turiu minį sportę, labai psichologiškai padėjo, kad nepasiduočiau, žinau, kad jeigu dirbsi toliau, pasiseksi gal ne dabar, po mėnesio ar panašiai, tai tik tais darbas ir darbas padeda pasiekti kažkokių rezultatų, kokį tu sieki. Buvo tokį postumbro gan sunkus laikotarpis, nes galvojau, kaip ir viskas jau baigsiu žaisti, nes kelis biškį davė prisiminti save, bet buvo žmonių, kurie padėjo, ir ausinio daktarai padėjo, buvau net kelis kartus nuvažiavęs, tai padėjo atsigauti ir tas postumbro buvau iškart išvažiavęs biškį Amerikoje, pakeliavau, pabuvau pas pažįstamus, pamačiau biškį naują šalį, tai biškį mintys visos užsimiršo apie futbolą, bet neilgam, tai grįžau ir susitvarkiau, tikiuosi viską ir toliau dirbam ir žiūrim, kaip seksis, kaip sveikatas bus. Tikiuosi viskas bus gerai ir ilgai dar galėsiu žaisti. Postumbro jau buvo gan rimti ir buvo nemigo naktų tokių ašarų. Tas kvietimas buvo pažįstamų atvykti toksai staigus, aš gal po savaitės ir iškeliavau, galvojau mintis, užsimiršiu viską ir pradžiai pavyko užsimiršti apie futbolus, apie tas skausmus visus kelių ir širdyje tų skausmus, kad futbolą palieku, bet kaip sakau, neilgai, nes turbūt ta meilė futbolo išlieka visam gyvenimui, kai nuo vaikystės savo tikslus keli kažkokius, vaikystės kamuolį lieti ir šeimoje visa aplinka futbolo, tai turbūt lieka visam kraujai šitas. Na, visų pirma, tai norėčiau Alytaus visai komandai, kaip sakant, valdžiai padėkot, kad priėmė ir panašiai, buvo sunkus toks laikotarpis, aišku, korona visą sustabdė, visi virusai pasiruošimus, bet savo priėmė ir nežinau, kiek padėjau, kiek galėjau, tik padėjau.
buvo svarbu, gavau žaidybinio laiko, nes buvo tai tokia pauzė pas mane. Tai žaidybinio laiko, aišku, smagu dėl to, kad pas mus būdavo Alytui visada žmonių, tas atmosfera visada tokia futbolo ir smagu, kad Alytus grįžo į lygą, tai ne vieni mes pajausim tą puikią futbolo atmosferą, bet ir kitos komandos, nes manau, tas miestas sukuria labai gerą visą pojūtį žaisti. Mūsų jaunimas gan tikrai yra geri, nes kviečia ir beveik visus į jaunimo rinktinės ir panašiai, tai visada esu atviras, jeigu tik kas nors nori kažko sužinoti, bet mes turim ir trenerių, kurie bendrauja su jaunais, su patyrusiais ir kitų žaidėjų, tai puikiai, kaip sakant, atmosfera, visiems padedam. Ir jaunimas vyresniem kažką padeda, tai mes tokie, kaip sakant, kaip kumštis tengiamės būti. Po prastesnių momentų nenuleisti galvos, eiti tik pirmin ir ta sėkmė ateis. Tai to turbūt palinkėčiau savo.